Okay. Okay. Kilimo C, raudona trikot, Turkijos atstovai Yilmaz ir netrukus ant kilimo išėjus Lietuvos atstovai Žvingelaitė. Kiemė na triko kaunietė, trenerio Arūno Paplausko auklėtinė. Kilimo B, pergalį iškovojo Čekijos atstovė Martinakova. The winner on Man B, Martinakova from the Czech Republic. Ant kilimo B, kviečiamos Smirnova, Rusija, po Poridau, Graikija. On Man B, Smirnova from Russia against Pomporidu from Greece. Ant kilimo C, švarią pergalę iškovojo Turkijos atstovė Yilmaz. The winner on Man C, Yilmaz from Turkey. Ant kilimo C kviečiamas Starodub CV, Rusija, Gasly, Austrija. On Man C, Starodub CV from Russia against Gasly from Austria. Thank you.
Liebe weiß hier, ey, das haben Sie mir hier richtig falsch gemacht, ja? Спасибо, Игорь Кирилов. А, кур пергеле ишковою Вокетиос отстове Хоффман. The winner on Mat A of Хоффман from Germany.